Sveiki. Liepos 3 diena, 11:13. Grįžo pirmas balandis. Tai 7 etapas. Taip. Vienuolika valandų, 12:47. 20 metų patelė. Startas 5:40, išleista Vilniaus klubo 357 balandžiai. Wyszkow3, reiškia trečią kartą iš Wyszkow3, man yra 349 kilometrai. Štai pasirodo grupė balandžių. 11:20, tai po 8 minučių po pirmo paukščio grįžimo. Einam. 5-6. Paleistais sparnais. Einam. 9 atsitempė. Einam. Raudonų žiedų. Nagi, einam. Geros krypties grįžo. Šiaip šiaurės vėjukas. Trijų metrų per sekundę šiaurės, netgi šiaurės vakarų šiek tiek neša vėsią gaivą. 20 laipsnių temperatūra. Nu, panašu, kad šitie bus svetimi. Vienas tai tikrai raudonų žiedų, be jokio elektroninio. O kitas metinukas, gal ir mano, panašu, kad mano. Einam. Ne, svetimi. Pažiūrėsim, kiek turim paukščių. 5 paukščiai, kaip ir komanda, būtų ir neblogai. Vienuolika valandų 12 minučių, antras 11:21, trečias 11:21, 3:07, ketvirtas jau 19 metų ir penktas 19 metų 11:59.
Tai pažiūrėsim, koks vėjas. Pagal vėliavą. Štai matom. Šiaurės daugiau. Šiek tiek šiaurės vakarų. Azo, valio. Jau 5 grįžo. Valio. Dar kažkas leidžiasi. Lyg. Du paukščiai skraido. Taip. Einam. 18 metų patinukas. Būtų šeštas. Laukiam toliau. Taip, dar du paukščiai. Einam. Devynioliktų metų patelė. Einam. Va, dar vienas leidžiasi. Šabuo grįžo. 17 metų patelė veteranė. Einam. Gražukai iš geros krypties. Čia 20 metų paukštis be elektroninio žiedo. Be jokių baltų žiedų. Tokio neturiu. Pažiūrėsim, kiek susirinko. 8 paukščiai. Taip, 11 valandų 28 minutės. Ir 8 paukščiai. Dar 2 nusileido.
metinukė ir veteranė 16 metų. Taip, 21 metų metinukė. Taigi 10 paukščių. 11.34. Pasirodė dar vienas balandis. Metų. Tai būtų 11 paukštis iš registruotų į varžybas 42. Dvyliktas, tryliktas ir laukinis. Šitie iš rytų pusės kažkaip. Vandens ieško patelę. Ir laukinukas jauniklis. Einam. Na, po truputį renkasi. Trylika paukščių iš 42 registruotų. Keturioliktas paukštis. Einam. Einam. Dvi metę patelę. Einam. 14 iš 42. Jinai atskrydo iš rytų pusės nuo Vilniaus. Turim 11:49. 14 paukščių iš 42 registruotų. Galvau, kur tos svetimas dingo? Aš iš tai medžiais laipėjo. Irgi dvi metis paukštis. Tupi triašnėje ir dairosi. Nu, pailsiek ir skrysi. Taip. Štai kaip atrodo. Be elektroninio žiedo. Be jokių gumyčių.
Tai. Taip leidžiasi paukščius iš šiaurės krypties. O, 17 metų, ko jis taip? Kažkur praskrydęs. Patinukas 18 metų tai yra. Pasigert. Tai 15 paukštis. Štai pirma ta baltais sparnais. Plasnojimuose plunksnuose patelė, kuri pirma grįžo šiandieną. Taip, 20 laipsnių. Nėra per karsta. Ir vėjas nėra toks stiprus, kad čia taip tokį atstumą kažkaip sunkiai. Paukščiai renkasi, 15 tik tai iš 42. Vėga žvirblius gano. Na va, koks vėjas. Šiaurės vakarų. Man kaip ir nepalankus šitas vėjukas. Šešioliktas. Balandis po pauzės. Jau 12 valandų 19 minučių. 16 paukščių iš 42. Grįžo 17 balandis. A, metinukas. Metinukas. Šaunuolis. Jam buvo uodega išrauta, ataugo. Na ir vėl aš jį leidau. Einam, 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 einam. Einam, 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 einam. Ne čia tavo. Eik į savo vietą. Eik į savo. Eik.
Taigi turim 12 valandų 36 minutės, 17 paukščių iš 42, tu ar baigsim. 7 etapo filmavimą. Ačiū visiems, kurie buvote ir stebėjote kartu su manim šias varžybos iš Wyszkow3, 350 km. Visiems geros sveikatos, geros nuotaikos ir iki kitų susitikimų. Gediminas, Wyszkow3.